Taigi, sveiki visi žiūrintys dar vieną Sūduvos sporto laidą. Sveikiname su jumis, aš Dalius Matvejevas ir mano kolega, kaip visada, Mantas Linkevičius. Labas, Mantai. Sveiki. Pačioje pradžioje įžangą padarysim apie mažiausiai populiarią tarp šitų, na, gal ne masiškumų, nors ir masiškumų, bet populiarumų sporto šaką. Plaukimą šiek tiek, nes Klaipėdoje vyksta Lietuvos čempionatas, na ir po to liks futbolas ir krepšinis. Šį kartą tiek sporto šakų pastebėjom. Taigi, pradedu nuo plaukimo pirmiausia, kaip sakiau, Klaipėdoje vyksta Lietuvos plaukimo čempionatas, kuriame turim ir plaukikų komandą iš Marijampolės sporto centro. Čempionatas dar tik įpusėjo, tai pasakysiu, kad per pirmasias dvi dienas turėjom du plaukikus, na, pirmajame aštuntuke, gal tu, nes 1500 metrų vyrų laisvojų stiliumi rungtyje nėra finalo, tiesiog laikai fiksuojami, tai ten Titas Štuopis užėmė penktąją vietą, tokia netradicinė rungtis 1500 metrų, 17 minučių 8 sekundės 82 šimtosios, penktoji vieta. Laimėjo kaunietis Džiugas Miškinis, 16 minučių 13 sekundžių. Ir taip pat finale dalyvavo vyrų 100 metrų peteliškė, Nojus Šikorskis užėmė 8 vietą, 57 sekundės ir 52 šimtosios. Čia čempionu tapo Deividas Margevičius, taip pat kaunietis. Laikas gerokai geresnis, 53 sekundės, 74 šimtosios. Dar turėjom būrelį plaukikų dalyvavusių pirmąją dieną atrankinėse, atrankos plaukimuose, finalus nepateko sporte, tik paminėsiu, kad taip pat Rugilė arba Činskaitė, jau mūsų minėta vienoje iš ankstesnių laidų, Jonas Liorentas, Kalmantas Mikulis, Tajus Klimavičius ir Domantas Aleksinas taip pat startavo, bet čempionatas baigsis penktadienį, pažiūrėsim dar vėliau, kaip sekėsi mūsiškiams kitose rungtyse. Na ir tiek su plaukimu. Ir tada keliaukim prie futbolo, kur vyksta įdomus dalykai, aktualijos. Gelis Moreira prie Sūduvos vairo debiutavo, Rudos Šilas transformavosi, taurės turnyras artėja. Tai man tai pristatyk aktualijas futbolo. Jo, tai visada tradiciškai pradėsiu nuo A lygos. Tai savasis rungtynes sekmadienį sužaidė Marijampolės Sūduva išvykoje su Vilniaus Žalgiriu. Čia matome rungtynių apžvalgą. Tai apie rungtynes pasakysiu trenerio naujojo Sūduvos Migelio Moreiro žodžiais. Tai rungtynės nebuvo gražios techniškai, bet įdomios tiek taktinių ir strateginių atžvilgių. Tai tikrai marijampoliečiai nuo pat pradžių didžiausia dėmesį skyrė gynybai. Ta atspindė rezultatas 0-0 ir progų patys pirmajame kėlinyje kaip ir nesukūrė, turbūt nebuvo nei vieno smūgio link vartų atlikta, bet tiesą sakant ir vilniečiams nebuvo taip, kad leistų kažką labai pavojingo sukurti. Čia turbūt matome patį pavojingiausią pirmo kėlinio momentą, kai Čerėme pabandė smūgį iš toli nuginkluoti ir kaip ir apžalgoj matom, tai buvo tų bandymų, dažniausiai smūgiai iš toli, bet jie nei Tomui Švetkauskui buvo labai pavojingi, nei pačiai Sūduvai. Tai toks pirmas kėlinys, o antrąjį kėlinį Sūduva pradėjo pati kiek aktyviau, kiek daugiau pradėjo žaisti ir atakoj. Ir matėsi pagerėjimas, ypač pasimatė pagerėjimas po atliktų keitimų, kai aikštė žengė Saidas Hamuličius, taip pat sugrįžo po ilgos pertraukos ir pirmasis rungtynės aptibėta lygoje šiemet sužaidė iš Abiaus Mindį. Ir jis tikrai buvo irgi aktyvus kairiajame krašte. Čia turbūt matom vieną gražiausių Sūduvos atakų ir visų rungtynių ataką, kai Giedrius Natalevičius kulniuku mus neatmetė kamulį ir iš Abiaus Mindį puikiu perdavimu jį pasiuntė Kuliem Bomboje, bet pastorio perdavimas buvo kiek netikslus ir komensas nesuspėjo prie kamulio. Taip, šios rungtynės ypatingos tuo, kad jos buvo pažymėtos, kaip ir minėjau, Šabio
sugrįžimu. Ir taip pat buvo du debiutai, tai jau taip pat irgi minėto trenerio Mikelio Moreiros, kuris tikrai sustatė Priempolis žaidimą. Aišku, pradėta viskas nuo gynybos, bet galima sakyti, kad tikrai buvo komanda paruošta gintis. Žaidė trijų vidurio gynėjų liniją. Tis irgi neatsimenu, bet turbūt pirmą kartą šiemet Marijampoliečiai iš tokią liniją įstatė ir puikiai tikrai tvarkėsi visi gynėjai. Tiek Januševskis, tiek Taravelis, Živanovičius apskritai buvo išrinktas į turų rinktinę. Tai tikrai solidi jų, solidžios jų rungtynės. Taip pat debiutas buvo ir jaunajam suduviečiui Žygimantui Baltrūnai, kuris irgi rungtynės pradėjo starto 11-uke ir pavadavo Vaidą Slavicką ir tikrai irgi negalima nieko sakyti, tikrai puikiai sužaidė jaunuolis, gal ir buvo keletas tokių mini klaidelių padaryta, bet tos klaidelės tikrai neturėjo įtakos nei rezultatui, nei pačios sudovo žaidimui, tai tikrai puikus debiutas ir sveikinam Žydrūną, Žygimantą atsiprašau. Ja, Žygimantas iš tikrųjų, jo labiau, kad tik nesitikėjo žaisti startę, tik rungtynių dieną sužinojo, kad reikia žaisti, tai na, jaunam vaikinai, Marijampoliečiui, aišku, mums labai smagu, kad vietinis, bet žaidusiam Italijos žemesnėse lygose, po porą rungtynių antroje lygoje ir debiutas Vilniuje su Žalgiriu, tokia situacija tikrai iššūkis rimtas, buvo visko, bet viskas svarbiausia, baigėsi sėkmingai, ką galėjo, tą padarė, stengėsi žaisti saugiai, geriau nerizikuojant, tai manau pateisino lūkesčius ir lauksim, kada vėl bus proga pasirodyti. Sirgalius kviečiame, esant galimybę užsukti ir Lietuvos futbolo federacijos antros lygos varžybos, kur žaidžia ir tas pats Žygimantas, ir Linas Zingertas vėliau žaidė, ir Ernestas Burzilauskas ir visi kiti. Aš dar šiek tiek norėčiau padetalizuotai, ką tu kalbėjai apie tai, kad na, tas pirmas kėlinys nuo antros skyrėsi ne šiaip sau, sakykim. Pirmiausia, pora tokių taktinių dalykų, kur na, Arūnas Klimavičius labai podkastė mini Žalgirio taktiką be krašto saugų, tai aš norėčiau vėl paakcentuoti kai kurios dalykus, irgi būtent tas, ką ir Miguelis Moreira sakė po rungtynių, kad na, vyko vis tik graži taktinė ir ta strateginė kova, būtent sprendimai taktiniai ir aš manau, kad Sūduvos trenerių štabas šitas rungtynės laimėjo prieš Vladimirą Čeburiną konkrečiai taktiškai. Nes mes, manau, kad labiau gal nežinau, kiek ten Miguelis Moreira, kiek kiti, kiek asistentai, nes jau žaidėm super taurę, jau Žalgirį mes stebėm mažai, jam teko su Žalgiriu gal pernai kartą susidurti, tai tik skirtingi dalykai, nors irgi sužaidė lygiosiomis su to paties Čeburino vadovavimo komanda. Beje, prieš rungtynes ten, kur filmuojamas interviu, einam su Sūduvos treneriu ir Čeburinas grįžta jau pakalbėjęs, tai jis, na, rusakalbis Kazakstano pilietis ir portugalas, jie susitinka tarp pusiaukelį ir spaudžia viens kitam ranką ir sako labą dieną, lietuviškai pasisveikino abu ir vienas ir kitas lietuviškai pasakė, tai toks portugalas ir Kazakstano nietis, tai buvo ir šiek tiek pajaukavom paskui, kad va, susitiko du užsieniečiai ir kalbasi lietuviškai. Tai grįžtant prie taktikos, elgi aš jokių paslapčių nepasakysiu visas, tai rungtynių įrašos analitikai stebi, treneriai nebejoju, kad ir Andrius Kerla ruošdamasi savaitgalio rungtynėms su Žalgiriu analizuoja, kaip žaidė Sūduva, tai sakykime, pirmiausia, pirmas kėlinys skyrėsi taktiškai tuo, kad mes žaidėm štai taip, buvo 5 gynėjai, 3 vidury, 2 kraštuose, o 4 saugai buvo Deimanto formą išsidėstę, na ir Kuliam Bombo tik tai buvo, na, galima sakyti, atleistas nuo gynybinių funkcijų, nors irgi pagrįždavo kažkiek, pačią pirmą ten atakos fazės šiek tiek dar pasimaišydavo prieš kamuolį Žalgirio žaidėjams, bet tas pats Protasovas ant to Deimanto viršūnės buvo šiek tiek toks laisvo menininko pozicijoje, bet jis turėjo gynybinių funkcijų ir turėjo grįžti atgal. Tai ką šitoje vietoje noriu pasakyti, kad Sūduvos treneriai iš esmės visas pajėgas sukoncentravo aikštės viduryje,
ką kalba ir Arūnas Klimavičius podcast'e, kad Žalgiris žaidžia be krašto saugų. Tai šį kartą įvyko tas veidrodinis atspindys, kad Sūduva irgi žaidė be krašto saugų. Nežinau jau, kiek metų nematytas dalykas, turbūt nuo paties Čeburino laikų taip ir yra jau nėra buvę, kad nes 5-3-2, kai žaisdavom, kad neturėtumėm visai krašto saugų, tai kraštuose liko abiejų komandų tik tai krašto gynėjai, Saulius Mikoliūnas prieš Žygimantą Baltrūną, čia Markas Benetą prieš Mamičių, o visa kita buvo vidury, tikra mėsmalė ir būtent ten, manau, iš to kilo didžiausios problemos, kad Žalgiriui nesisekė prasibrauti tiesiog per tą mėsmalę, ten žmonių milijonas, kojų miškas ir tą kamuolį ten įkišti yra labai sunku. Tai pirmajame kilne va, tokia buvo taktinė schema, nes na, Protasovas natūralus krašto saugas, bet žaidė viduryje po polėjų ir irgi gynėsi aktyviai. O ten Pavlovskis, Mačarašvilis ir Romensas visi bandė pradėti atakas, kas nelabai sekėsi, bet visi irgi didžiausia dėmesį skyrė gynybai. Tai dar norėčiau atkreipti dėmesį į tą patį epizodą, kai Francis Čierėme smūgiavo į vartus, pažiūrėti, kiek ten buvo sumaišties aikštės vidurie, kiek kojų miškas tiesiog. Ten nuo Pavlovskio kamuolys labai dėkingai atšoko Čierėme, bet iš tikrųjų nebuvo ten viskas taip jau patogu jiems. Matom, čia Gustas Jaruševičius perduoda kamuolį jau Javusi. Ir kiek ten žmonių vidury. Januševskis su Živanovičium jau atakuoja Javusi, o aplink Jaruševičių yra trys mūsų saugai visi, tik Protasovas aukščiau likęs. Čia beveik tas paveiksliukas ir buvo iš šitos atakos šiek tiek ankstesnės fazės. Na ir matom, čia net neaišku, ar ten nuo Javusi ir Januševskis paspyrė kamuolį, tiesiog nuo Pavlovskio atšoko kamuolys Čierėme, bet matom, kiek ten žmonių yra susigrūdę krūvoje, ten 5 Sūduvo žaidėjai yra prieš 2 Žalgirio žaidėjus. Na ir tik tai sėkmės dėka, kad nuo Pavlovskio atšoko kamuolys Čierėme, jis ten prieš Taravelį greitai apsisukę smūgiavo, bet irgi sujausdamas tą pasipriešinimą, nebuvo ten viskas taip paprasta. Tai buvo tas epizodas, matėt, kiek žmonių, kokią mes sukūrėm, Sūduvos treneriai sukūrė, kokią koncentraciją aikštės viduryje ir natūralu, kad Žalgiriui buvo labai sunku prasibrauti per tą zoną, o jie dažniausiai žaidžia ten per vidurį trumpais perdaimais pereidinėje. Ir tuo pačiu, na, visi sako, skersų nebuvo, bet vėlgi skersi kraštų gynėm, ten gal Saulių Mikoliūną ir tas Mamičius irgi, bet na, kur tą skersą ten pasiūsti kamuolį skersuotą, ten 3-2 metriniai vidurio gynėjai vėlgi laukia to kamuolio, ten daug žmonių, daug kojų ir vienas Ojavusi polėjas tenais aukštesnis yra prieš 3-2 metrinius, nežinau kaip ten turėtų įmušti, ten tikrai yra iššūkis rimtas, na, ir neatsimenu ne vieno smūgio galvą žalgiriečių, iš tikrųjų daug buvo skersų, bet kad būtų kažkas ten tokio, čia tik Gamuličius antram kelny jų vartus jau mušė galvą. Tai buvo antras kelnys buvo ne šiaip sau, kitoks. Įvyko pirmiausia pasikeitimas taktinis mūsų komandoje. Gamuličius jau nežaidė Protasovo vietoje. Ir nebuvo taip keitimas į poziciją, pasikeitė pati taktinė schema. Gamuličius žaidė aukštai kartu su Mbomboje, dviese buvo polimo, na, nesmaigalinės, vienas kairiai, kitas dešiniai, bet lūkuriodavo ties vidurio liniją, o 5 gynėjai ir 3 saugai. 3 saugai beveik visada stengiasi laikyti už kamuolio laikytis, vėlgi tai tų zonų netidengdavo. Čia tiesiog grįžtam mes po savo atakos ir dar tie tarpai didoki, bet ten po to susispaudė visos tos grandys. Tai va, ir šitas yra aišku Šabė Uzmendi vietoj Žygimanto išėjo. Šabė vis tiek yra absoliučiai kitokio stiliaus žaidėjas, daug drąsesnis, daug labiau patyręs, ir jau ten ir Sauliui Mikoliūnui buvo reikalų su jo kovojant. Tai vėlgi tas kraštas visai kitaip užsikūrė esant Šabį, kuris na, yra natūraliai pirmiausia krašto vidurio saugas, krašto gynėjo pozicijoje, jis jungiasi į atakas drąsiai, matėm tą perdaimą, dar aš jį čia parodysiu. Ir jau Žalgirio ir gynybai, Žalgirio gynybai kraštuose teko padirbėti visai kitaip, nes ir Gamuličius ten kėlė vėją. Tai va, kas pasikeitė
Sūduvo žaidime ir taktika. Ir kai kurie žaidėjai lėmė tą, kad viskas įvyko kitaip, bet manau, kad čia ne tiesiog taip, kad tiesiog komanda ėmė žaisti geriau. Ne, tiesiog komanda ėmė žaisti kitaip. Ir tas pasikeitė tie dalykai ir viso to pasekoje Žalgiris kaip pirmam kelnį sunkiai rado tas progas, taip ir antram Sūduva suaktyvėjo, nes Chamuličius savo individualiais veiksmais daug davė, Šabi tame pačiame krašte žaidė. Giedrius Matulevičius vietoj Levano Mačarašvilių irgi tikrai savo įnešė, tai taip ir išėjo. Tai pabaigai tiesiog siūlau dar pasimėgau tuo epizodu, kai Šabi Ausmendi atliko tą perdaimą. Ten nuo pradžių atakos tiesiog, nes highlightuose buvo pati pabaiga, jau dar nėra pačios visos. Ir čia viskas prasidėjo nuo Marko Benetos kamuolio įvedimo iš užribio. Taravelis. Na ir va čia jau Ausmendi, Mikoliūnas atakuoja Ausmendi, Ausmendi vienu lėtimu. Ir Matulevičius kulnu atgal Ausmendi, Mikoliūnas šiek tiek miktelėjo ir jau suprato per vėlai, kad Ausmendi jungėsi į ataką drąsiai. Ir Ausmendi turėdamas jau daugybę erdvės atliko tą gražų perdaimą, kairės kojos išorinė dalimna ir čia labai gaila, kad kūlė nepavyko numes kamuolio tiksliai. Romensui galėjo būti smagu. Tiek iš manęs priedo prie taktikos ir galim turbūt lentelę dar žvilgtelt, ar ne? Jo, dar tik tais paminėsiu, turbūt neminėjau dar, kad Tomislavas Gomeltas iškrito iš rikiuotės ir turbūt labai ilgam jau, kiek teko girdėti. Jo, trauma čia tikrai sunki ir laukia operacija, bus ten negreitai. Vienintelis toks blogesnis, turbūt iš praeitos savaitės. O taip, galim peržiūrėti tą lentelę. Tai Sūduva šiuo metu 8 pozicijoje, po 8 turų turi iškojusi vieną pergalę, sužaidus 4 kartus lygiosiomis ir 3 kartus pralaimėjusi. Tokia situacija nėra maloni, bet tiekime suprasti. Sekmadienį jau iškovosim pergalę ir po truputėlį pradėsim kilti. Tai galiu kaip tik pristatyti, tai per savaitę sužais Marijampolės Sūduva 2 rungtynes. Tai sekmadienį 17:30 į Kvižan arenos maniežę Sūduva susitinka su Jonava. Tad kviečiam visus ir taip pat trečiadienį 8 valandą vakare. Taip pat Hikvision arenos maniežė, Sūduva susitiks su Šiauliais. Bus proga šiauliečius namuose iškovot pergalėmis, kaip atsimenam. Šiauliuose nepavyko pradėti sezoną su pergalė, rungtynės baigėsi lygiosiomis. Tikėkimės, marijampoliečiai perloš šiauliečių gynybą. Tai tiek turbūt apie A lygą. Kviečiam visus apsilankyti manėžę, tiek sekmadienį, tiek trečiadienį. Tikrai geras laikas. Taip, tai tada galim perėti prie pirmos lygos reikalų. Tai pirmadienį savo rungtynę sužaidė Šilas su Vilniaus Riterių B komanda. Svečiuose nusileidusi rezultatu 5-1, tai čia kaip tik ir matom vienintelį Šilo komandos įvartį, tai 64 minutę jau prie rezultato 4-0, baudos smūgiu iš maždaug 20 metrų Audrius Brokas pelnė įvartį. Išties įspūdingas smūgis, galvoju tik tai, kad tas įvartis komandai taip ir nepadėjo kovoti dėl taškų. Skaudžiausias turbūt pralaimėjimas šiliečių šiemet. Tai, bet ką svarbu paminėti, kad Šilas jau turbūt nebevadinsim Šilu, teks priprasti prie naujo pavadinimo. Tai nuo šiol jau oficialiai, mes jau buvom kalbėję anksčiau apie tai, bet dabar jau oficialiai visur skelbiama, kad Šilas kraustos į Marijampolę ir persivadina į Marijampolės City. Tai tokios naujienos. Gaila, kad Kazlų Rūdo lieka be šio klubo, bet nežinau, gal geriau taip, negu visai nebūtų komandos, futbolai vis tiek. Į naudą vyks rungtynės, pažiūrėsim, kiek
kiek laiko. Linkime gyvuoti ilgiau nei Marijampolė City gyvavo praeitą kartą, kai buvo susikūrusi komanda. Matysim. Įdomu. Geriau tiek klubui, tiek geriau visam Suvalkijos sportui, mes daugiau turėsim apie ką kalbėti. Taip, pažiūrėsim, taip, bus. Tai taip, galim tada ir peržvelgti ir pirmos lygos lentelę. Tai šiuo metu Šilas dalinasi trečią, ketvirtą poziciją su DFK Dainava, abi turi iškovosios po 10 taškų. Tai po 5 rungtynių Šilas iškovojęs 3 pergalės, vieną kartą sužaidęs lygiosiomis ir taip pat vieną kartą patyrė pralaimėjimą. Ir pirma lyga sugrįž po savaitės. Šį savaitgalį vyks LFF taurės turnyras, apie kurį truputėlį vėliau pakalbėsim. Ir dabar pereisiu prie antros lygos reikalų. Kaip jau minėjau praeitoje laidoje, kad Sūduvos B komanda saugojo pagrindinius, saugojo žaidėjus, tuos jaunuosius pagrindiniai komandai, pagrindinėms komandoms rungtynėms, kaip ir matėm, į aikštę buvo išleistas tiek Zingertas, tiek rungtynės pradėjo Žygimantas Baltrūnas. Tai tos rungtynės baigėsi Tauragėje, tos rungtynės baigėsi rezultatų 0-0 su Tauru. O tuo metu Kybartų sveikata išvykoje susitiko su Klaipėdos FM ir tas rungtynės taip pat pralaimėjo. Rungtynės baigėsi rezultatų 1-0 klaipėdiečių naudai. Tai vienintelis įvartis krito 37 minutę, tai Justinas Jučas pelnė tą įvartį. Tai tiek, galim irgi peržiūrėti lentelę dar. Tai kaip matom, Kybartų sveikata ir Marijampolės Sūduvos B komanda dalinasi 8-9 vietomis, abi dvi iškovoja po 4 taškus. Ir identiškai sužaidė po 3 rungtynes ir iškovoja po 1 pergalę, vienas lygiasis ir patyrė po 1 pralaimėjimą. Tai tiek ir apie antrąją lygą. Rungtynių nebuvo daug, tai ir kalbėti nelabai išeina daug. Tai galim dar tik... Vienas tiesiog spėjom aptart praeitoje laidoje. Tai... Taip. Tai galim tiesiog dar ir pakalbėti apie tą LFF taurės pirmąjį etapą, kuris bus žaidžiamas šį savaitgalį, kaip ir minėjau. Tai A lygos komandos jame nedalyvauja. Tai be Sūduvos iš viso turėsim 5 komandas iš mūsų krašto. Čia, jeigu pridėtume ir įskaičiuotume ir Prienų rajoną. Tai dabar ir sveikata Prienuose žaidžia, kiti ir matysim, tai beveik savas. Nors mes Prienų rajono nelietėm, apskritis jau Kauno, bet ten tos vis tiek, manau, visi. Artimus mums tikrai rajonas. Ir Veiveriai, kas traukiniu važinėja į Kauną, tai ten stotelė iki skausmo pažįstama ir visa kita. Taip, tai penktadienį 17:30 Kėdainių stadione susitiks Kėdainių Nevėžis ir Marijampolės City. Priminsim, kad bus Šilo komanda, dabar Marijampolės City. Šeštadienį 1:00 Prienų stadione susitiks Kybartų sveikata Vilniaus BFA. 17:00 taip pat Prienų stadione susitiks Kazlų Rūda Švyturys. Tai yra jungtinė Kazlų Rūdos ir Marijampolės Švyturio komanda susitiks su Plungės Babrungu. Ir sekmadienį 12:00 taip pat Prienų stadione Prienų Birštono Nemonas priims Garliavą ir 15:30 Prienų stadione Prienų rajono Veiverių miestelio Pozityvus prieš Utenį. Tai tiek reikalų futbole. Kviečiam visus į Prienus dabar kviečiam. Taip, Prienuose nusimato tikrai daug futbolo. Ir 4 rungtynės. Šeštadienį sveikata Kazlų Rūda Švyturys, sekmadienį 2 Prienų rajono komandos veiksmas. Turbūt daugiausiai bus vienas iš tų
kur labai daug veiksmo bus Lietuvoje, gal kai kurie ten Vilniaus stadionai užkrauti, Maniežas, Marijampolės, ten NFA, Kaune, bet netikėtai bus ir Prienų stadionas, viena iš centrinių vietų, kur daugiausiai futbolo vyks savaitgalį. Tai va, tai tiek iš manęs, ačiū. Taip, kviečiam visus į futbolo rungtynes, na, o aš tada pereisiu prie krepšinio reikalų. Pirmiausia, vėlgi trumpai jau kažkaip savotiškai net ir užsimiršo regionų krepšinio lygą, apie kurią vėlgi turėjom džiaugsmo pakalbėti ir garbės, visai buvo įdomu, smagu sekti ir Kazlų Rūdos sporto centro atakos ir Marijampolės sporto centro komandos rungtynes. Tai po praeitos laidos įvyko trečiosios regionų krepšinio lygos ketvirtfinalio serijos rungtynės tarp Kauno rajono Omegos ir Kazlų Rūdos sporto centro atakos komandų Ringauduose. Vėl Kazlų Rūdos komanda turėjo palaikymą, žaidė tarsi namie, bet dėja pralaimėjo 61-78 ir baigė seriją rezultatu 0-3. Kalbant apie pačias rungtynes, visos jos gana gerai atspindi visą seriją. Rodo, kad na, nedaug, na, vyksta lygi kova, apylygė ten antrame kelinė, keli taškeliai atrodė, vos buvo likę. Na ir vėlgi varžovai meta baudą, Kazlų Rūdiškiai neatsikovoja kamuolį, gauna du taškus su pražanga. Po to vėl išsimesdami iš užgalinės linijos praranda ir pats taip staiga iš niekur skirtumas 8 jau taškai. Ir po to sunku ten į tą kalną kopti, galiausiai dar skirtumas dar labiau padidėjo ir jau ta Ringauduose žaidžianti Kauno komanda laimėjo rungtynes gana dideliu skirtumu, 78-61, trumpai statistika Kazlų Rūdos komandai Gytis Asačiovas pelnė 15 taškų, ypač rotsis rungtynių pradžioje sėkmingai su Tadu Klimavičium ten tvarkėsi, Domantas Enda 13, Jaunius Davniukas 11, varžovų komandoje Tadas Klimavičius 18 taškų, Mindaugas Jakštas 13 ir jau mūsų minėtas anksčiau Tomas Galeckas, buvęs Sūduvos žaidėjas, 12 taškų. Tai sveikinam Kazlų Rūdos krepšininkus su puikiu sezonu. Ketvirtfinalis A divizione, sukovotas su komanda, kuri turi tikrai labai patyrusių, daug mačiusių žaidėjų. Na, Kazlų Rūdos žaidėjų rinkinys irgi nėra toks jau prastas. Ir LKL matė, gal ne tiek daug žaidėjai, ten Ugnius Nikitinas, Jaunius Davniukas, bet vis tiek pažaidė. Linkim gero tarp sezonio, gerai palisėti ir kitą sezoną vėl su naujom ambicijom pradėti, nes šis tikrai teigiamai nėra ko liūdėti, kad pralaimėta ketvirtfinalyje 0-3, varžovai buvo šiek tiek stipresni, tai šiandien, tai ten. Tai, kas Rūdos komanda neįmeta iš pokrepšio, tai praranda kamuolį, varžovai atsako ten tritaškių dar kažko ir taip ir tas skirtumas ir susidarė tarsi iš niekur, pamažu, bet meistriškumas vis tik varžovų turbūt buvo šiek tiek didesnis, jie pelnytai keliauja į finalo ketvirtą. Na ir tiek su regionų krepšinio lyga, manau dar mes vis bendraujam su vienu iš Kazlų Rūdos komandos vadovų. Niekaip nerandam laiko interviu užimtas žmogus, bet manau dar pakalbėsim apie krepšinį Kazlų Rūdoje, ypač tame kontekste, kad Šilo nebelieka, futbolo pirmos lygos, gal Kazlų Rūda, tas istorinis futbolo miestas, taps krepšinio miestu. Nežinau, ir palaikymo grupė jaunimo yra, važiuoja į išvykas, Ukmergėje buvo, dabar Ringauduose porą kartų. Smagu matyti iš tikrųjų, kad klubas stiprėja, juda, žiūrėsim, kiek to entuziazmo, kiek visko užteks, na, o nesant futbolo stipriausios komandos, turbūt dar labiau galima pasislinkti į krepšinio pusę. Na ir be abejo linkim ir futbolo klubui Kazlų Rūda, ten tikrai puikiai veikiantis klubas, iniciatyvus, sėkmės ir užimant Šilo vietą, šventa vieta laisva nebūna, kaip sakoma. Ir tada keliaukim prie nacionalinės krepšinio lygos, užbaigs čia mūsų laidos ir pabaiga bus tuo pačiu. Ten jau šią savaitę, ketvirtadienį, Palangoje prasideda finalo ketvirtas, kur dalyvaus Sūduva Mantinga
Jau kaip praeitoje laidoje kalbėjome, pusfinalis Sūduva Mantingas su Kauno rajono atletu ketvirtadienį 17.30. Kas negalite į Palangą, tas įsijunkite Delfi TV. Kitame pusfinalyje Telšiai su Gargždais, o po to finalai šeštadienį. Ir taip pat ir snaiperių tritaškių metimų konkursas. Ten mūsų Augustas Merkys atstovaus, 16-metis, man atrodo, krepšininkas jaunasis, nes suprantama, kad pagrindas bus užsiemę kitais reikalais. Tai va. Ir siūlau žvilgti šiek tiek detaliau dabar į tą mūsų komandos būsimą varžovą, Kauno rajono atletą ir kaip Sūduvai Mantingai sekėsi iki šiol su ta komanda kovoti. Reguliariajame sezone sužaisti 4 mačai, visi Sūduvos laimėti. Kaip matom, pirmas net 36 taškų skirtumų, sutriuškinimas visiškas išvykoje, bet Kauno rajono atletas, tas, kuris buvo čia spalio 16 dieną 2021-aisiais ir tas, kuris yra dabar, tai yra visiškai skirtingas žvėris. Tai tada iš šeimininkams Karolis Babkauskas pelnė 14 taškų, Dominikas Bučas 10, o mūsų komandoje buvo aukštaūgiai vidurio polėjai Veniušis ir Edvinas Jezukevičius po 21 tašką pelnė, Lukas Aukštikalnis 17. Aišku, čia kai 99 taškus įmetė, tai visiems tos garbės užtenka. Kova dėl atšokusių kamuolių, aš čia vėliau bus matyti, kodėl noriu paakcentuoti. Sūduva Mantinga laimėjo net 44-26 per pirmąsias rungtynes. Tokia esminė statistika. Antros rungtynės buvo žaidžiamos gruodžio 11, Marijampolė vėl 22 taškai, bet atletas vėlgi tas rungtynės žaidė vos 8-ose, nebuvo Egidijaus Dimšos, to Amando Urkio, to paties Karolio Babkausko, tai Babkauskas ir Dimša yra labai svarbu žaidėjai. Suprantama, kad buvo labai sunku, Dimša pagrindinis vidurio polėjas, tai laimėta 94-72, kova dėl atšokusių kamuolių Sūduva laimėjo net 50-31, net vėlgi. Kaune buvo 44-26, dabar 50-31. 50 kamuolių yra daug, bet na, suprantamos aplinkybės be Dimšos žaidžiant. Tai kaip bebūtų keista, gynėjai daugiau taškų susirinko, bet vėlgi iš 94 gal neverta vertint. Žygimantas Šimonis 15, Justas Nausėdas 14, tada ten Evaldas Džiaugys mūsų kraštas 13, Lukas Aukštikalnis 10, o Šarūnas Beniušis ir Edvinas Jusukevičius atitinkamai 9-8 taškai. Tai buvo dar iki naujų metų, o po naujų metų reikalavimai krypti kiek kita kryptim ir matom, nuvažiavę į Kauną, marijampoliečiai laimėjo tik 8 taškais ir tam prireikė ketvirtojo kėlinio, kurį laimėjo 11 taškų skirtumu. Ir po lenta vėlgi, jau dabar buvo minimalus Sūduvos Mantingos pranašumas 36-33, vėlgi rezultatyviausias vėl buvo Šarūnas Beniušis. Jis beje buvo pripažintas nesenai naudingiausių ketvirtfinalio serijos žaidėjų NKL. Žinom, puikiai žaidė su Šakių Vyčiu, Sūduva 3-0 laimėjo seriją. Tai Beniušis per tas rungtynes Kaune pelnė 16 taškų, Aukštikalnis 14, Labutis 13, Džiaugys 12, Edvinas Jezukevičius 9. O varžovų komandoje tada puikiai rungtyniavo Karlis Babkauskas 17 taškų, kitas įžaidėjas Aidas Kavaliauskas, patyręs Gytis Sirutavičius ir Ignas Juškevičius po 12 pridėjo. Ir tada atėjo ketvirtų rungtynių diena, vasario 6. Čia buvo žaidžiama vasario 26. Tai na, dar ne taip seniai palyginus prieš kiek mažiau nei 2 mėnesius. Sūduva 74-68, vėl gana klampios, sunkios rungtynės. Netgi pirmąjį kėlinį, kaip matom, laimėjo Sūduva 8 taškais, bet varžovai 9 laimėjo antrąjį. Trečia, vėl Sūduva susigražino panašumą, ketvirtas lygiai. Nežinau, kiek tą reikia vertinti, kad čia dėsningumai, bet Sūduva žaidė be Šarūno Beniušio ir be Luko Aukštikalnio šitas rungtynės. Tai suprantama, kad tų pajėgų šiek tiek trūko,
Tada Evaldas Džiaugys 22 taškai, Jezukevičius 17, Aurimas Urbonas 14, o varžovų komandoje 13 Egidijus Dimša, kiti visi mažiau nei dviženkliai, Babkauskas, Martynas Linkevičius ir Gytis Rutavičius po 9. Ir pirmą kartą šitoj reguliariam sezone ir vienintelį atletą sugebėjo laimėti kovą dėl atšokusių kamuolių, 39-37 laimėjo. Na ir man iš tikrųjų buvo įdomu pažiūrėti ketvirtų rungtynių įrašą, paieško detalių ir yra, aš jas šiek tiek parodysiu vaizdų ir norėčiau atkreipdėmėsi, kaip na, pasikeitė mūsų aukštaūgių renkamų taškų vietos. Pirmos trejos rungtynės, abi viršutinės ir apačioje kairėje, čia yra Richardo Beniušio, Edvino Jezukevičiaus, mūsų abiejų vidurio polėjų visi metimai. Matom, absoliuti jų dauguma iš po krepšio yra sukišti, sugrūsti, įdėti įvairiais būdais. Jie abu nevengia išsimesti vieną kitą tritaškį. Matom, per pirmas rungtynės trys tritaškiai krito. Ten ant linijos vienas taškas, per antras trys pro šalį, per trečias vėl trys pro šalį. O ketvirtose Beniušio nebuvo ir Jezukevičiaus. Matom visai kitokią metimų diagramą. Daug metimų iš vidutinio nuotolio, iš artimo vidutinio, iš tolimo vidutinio. Na ir čia kažkas akivaizdžiai pasikeitė. Jezukevičius, aišku, mėgsta, jis turi gerą ranką ir metą, bet, na, kaip matom, nėra tai būdinga. Ir manau, kad tai yra susiję ir šitie metimai ir su tuo, kad ir atletas laimėjo pirmą kartą kovą dėl atšokusių kamuolių, nes padarė išvadas tam tikras ir, aišku, ypač Egidijus Dimša ėmė trauktis atgal, tiesiog kartais tiesiog metamas buvo Jezukevičius, paliekam jam visišką laisvę, daryk, ką nori, o atletas labai spaudėsi po krepšiu, na ir po tų netaiklių metimų, kurių, aišku, buvo taip lengviau atsikovotos kamulius, na ir atitinkamai ir Jezukevičiaus pasirinkimai metimų, tai nežinau, ar čia Marijos Piltinavičiaus sprendimas po kažkokių ankstesnių tarpusavio rungtynių, kad reikia mesti iš toliau, matant, ką daro Egidijus Dimša, nes toks jau žmogus yra metuose, visa atleto komanda yra, na ne visa, bet pagrindiniai žaidėjai. Sirutavičiui jau 39, Alijevui Rolandui 37, Dimša irgi 37, Martynas Linkevičius 36, tai jie spaudžiasi, traukiasi atgal, na ir tie vidutiniai metimai tarsi tokie prašosi. Tai nežinau, ar Jezukevičius ten pas nusprendė, mes turėdamas laisvės, ar specialiai tai buvo numatyta to naudotis, bet taip vyko. Kaip sakau, ta metimų diagrama atrodo iš ketvirtųjų rungtynių labai skirtinga nuo pirmų trejų. Na ir siūlau pažiūrėti šiek tiek video vaizdų, kaip tai atrodė praktikoje. Vaizdai chronologinė tvarka pagal tai, kaip įvyko, ne pagal tai, kiek vienodi epizodai buvo, nes galima būtų ten ir tiksliau sudėti vieną po kito, kurie būtent būdingi kalbant apie tai. Na, bet papasakosiu šiek tiek žodžių, taigi matom, čia yra jau 2-0 Sūduva pirmauja ir Dimša, matom, kaip giliai atsitraukęs Dimša ten beveik po krepšiu, nuo Jezukevičius tiesiog prašo kamulio. Iš kliučinykas veržėsi, vėl matome, kur Dimša nusileido ir gynėjas palydėjo kliučinyką ir Dimša nuėjo, o Jezukevičius tiesiog stovi prie tritaškio ir laukia kamulio. Na, nemetė iš karto, pasirinko žaisti vienas prieš vieną, čia turbūt Babkauskas prieš jį, na ir pasinaudodamas savo ūgio pranašumų įmetė kamulį. Vėlgi Sūduvos tipinis derinys, Ignas Labutis gauna kamulį. Ir matom, vėlgi Dimša traukiasi labai labai giliai po krepšiu, o Jezukevičius tuo metu netranka iškėlės, prie tritaškio laukia, prašo perdavimo iš Labučio, nes yra visiškai mestas, jokios gynybos prieš jį nėra, o atletas visas pajėgas meta būtent susispausti po krepšiu. Na ir čia seka perdavimas ir visiškai laisvas metimas, gaila nepataikė Jezukevičius čia vėlgi. Dar tranzicija, bet Jezukevičius ten, Dimša ramiai žiūri, Jezukevičius metą iš tritaškio vėl dėja nepataiko. Eilinis epizodas, labai panašus, jau ne Dimša, kitas vidurio polėjas, Juškevičius berods. Vėlgi matom identišką situaciją,
kaip prieš tai matyta, vėl po krepšių susispaudę atleto žaidėjai, o Jezukevičius vėl nuobodžiauja prie tritaškio, dėja perdavimas buvo kiek netikslus, teko žaisti kitaip, bet čia vėlgi kamuolys sugrįžo į kraštą ir jau prieš Sirutavičių likęs Jezukevičius pasinaudoja ūgio pranašumu, ateina pagalba iš vidurio polėjo, ten kerta Džiaugys ir pelno du taškus. Vėlgi 2-2, Kliučinykas žaidžia prieš Kavaliauską su Jezukevičium ir vėlgi Dimša neišeina pasitikti Kliučinyko, jis jam leidžia mesti, pats vėlgi spaudžiasi prie Jezukevičiaus, dar ateina iš pagalba iš už nugaros, metimas netaiklus, o atletas atsikovoja vieną iš tų kamuolių. Ir vėl eilinis situacija, vėl kai Dimša nusileidžia žemyn su Kavaliausku prie vieno urbono, kamuolys grįžta Jezukevičius iš vidutinio nuotolio be pasipriešinimo meto jau pataiko. Čia tas pats epizodas, pakartojimas iš transliacijos. Na ir vėlgi čia Sūduvos derinys, dabar tiesiog vėlgi, kaip matom, vėl susispaudė ir vidurio polėjas, ir gynėjas atėjo po krepšių stabdyti mūsų krepšininką, o čia Džiaugys tuo metu likęs prie tritaškio, gauna perdavimą ir su malonumu tą situaciją pasinaudoja. Vėlgi čia 2-2 imitacija, vėlgi Dimša labai žemai leidžiasi pasitikti Kliučinyko, kuris net nesiveržia į baudos aikštelę, vėl Jezukevičius, Dimša vėluoja dvitaškis, vėl čia beveik identiškai viskas, daug atmetimų atgal, vėlgi prieš Babkauskas tiesiog per žemas, negali pasipriešinti Jezukevičiu, kad ir jis iškelia ranką, bet Jezukevičius nepataiko, vėlgi centravimas, vėlgi susigrūdimas po krepšių vidurio polėjas, Jezukevičius prie tritaškio nuobodžiauja, vėlgi čia jau kelintą kartą. Visi žino, kad jis metą pataiko. Tai tokie taktiniai sprendimai, kurie nepadėjo tada laimėti rungtynių atletui, bet buvo įdomu pažiūrėti, nes žiūrint, kaip žaidė su Šilutėje serijoje, ten Dimša taip atsitraukia, bet jų Juškevičius jis gali ir aktyviau gintis, nebūtinai lenda po krepšiu. Manau, kad čia buvo toks trenerių pasirinkimas taip žaisti. Na ir nežinau, kiek pasiteisino, bet bus iš tikrųjų labai įdomu stebėti, kaip jie elgsis pusfinalyje dabar NKL-o. Na, čia dar viena smulkmena, vien todėl, kad vėlgi 2 kartus metė Jezukevičius. Standartinė padėtis, išsimetimas iš už galinės linijos, matom, vėlgi ten po krepšiu, Ignas Labutis stumia tiesiog Dimšą, o išmetamas kamuolys tuo metu Jezukevičiui, pagalbos tarsi nėra ir Jezukevičius nuo lentos įsimeta. Paprastas epizodas ir po kiek laiko labai panaši situacija, vėlgi Labutis lygiai taip pat matome, įsirėžė į Dimšą, kad neit ir nustumė jį nuo Jezukevičiaus. Na, šiuo metu Urbonas kamuolį duoda Šimoniui į kraštą, šis atgal Jezukevičiu ir kaip prieš tai matėm su Babkausku, čia Rolandas Alijevas vėlgi dviem galvom žemesnis krepšininkas bando trukdyti, bet Jezukevičius išsimeta iš vidutinio swish, tik tinkliukas ir dar 2 taškai vėlgi, manau, turėtų atleto treneris Remigijus Bardauskas, su kurio savo metu teko susidurti šiek tiek krepšinio federacijoje, kai viena iš jaunimo rinktinių treniravo, manau, darys išvadas, kad tai neturėtų kartotis. Ir atleto žaidimas įdomus, tam tikra prasme paprastas, labai daug remiasi ten Babkausko, Aido Kavaliausko, žaidėjų veiksmais, Martynas Linkevičius daug daro, nėra, kad ten labai kažkokių ypatingi deriniai ar kažkas vyktų, bet jie individualių meistriškumų dažnai remiasi, daug tritaškių metą, abu gynėjai tik duok progą. Na ir tai tiek, o gynyboje jie turi įvairių vatų sprendimų ir dar antram kelinyje bandė paspausti po visą aikštę su Sūduva Mantingą, nieko neperėmė.
netgi, sakyčiau, prieš Šilutėje per paskutinės rungtynės netgi atletui pačiam buvo kilę nemažų sunkumų perinant aikštės centrą, kai šilutiškiai juos spaudė, manau, marimpoliečiai irgi esant reikalui tą panaudos. Na ir dar vienas iš tų ginklų buvo ketvirtajame kelinėje, kaip per tas mūsų aptariamas rungtynės, na niekaip jiem nesisekė perlaužti rungtynių eigos, tai tiesiog matom likę mažiau nei 4 minutės ir atletas sustojo gintis aikštę. Na ir čia gal 3 atakos pavyk bus prieš aikštę tokios ir pamatysim, kaip sekėsi, vėlgi čia džiaugysi pražangą puolime gavo. Na, ne kasdien tą, na, NKL'e pamatysi, galbūt daugiau kažkiek zonos, netaiklus vienas tritaškis, o bet pasitaiko, atsimenu, kas su mumis ir Gargždai buvo zoną panaudoja, gal net gana anksti, net nerungtinių pabaigoje. Matom, tie metimai nebuvo taiklus ir pavyko sumažinti atsilikimą iki 3 taškų besiginant zoną atletui, bet vis dėlto galiausiai neatsilaikė. Čia Urbonas naudoja geriausią ginklą prie zoną 3 taškai, vėl 6 taškai. Tai va, tokie atleto ginklai. Čia irgi surastas Džiaugys prieš Aidą Kavaliauską, vėlgi 2 taškai. Na ir galiausiai laimėtos rungtynės. Tai bus tikrai įdomių dalykų, taktinės kovos, kaip ir Sūduva su Žalgiriu futbolo aikštėje, tai manau, kad ir Sūduva Mantininkas su Kauno rajono atletu Palangoje irgi įdomiai aiškinsis. Nemanau, kad verta tikėtis kažkokių didelių skirtumų, kaip per tas 2 pirmąsias rungtynės, nes tikrai parodė atletas, kad gali kovoti rimtai, tai turi įvairių ginklų. Na ir nežinau, kaip tik tai jiems seksis atlaikyti, kaip atgauti fizinės jėgas, netiekia, kad atlaikyti, nes per mažiau nei mėnesį dabar Sūduvai nereikėjo žaisti NKL 8-finalyje. Tuo metu atletas 3 kart žaidė su Klaipėdos Neptūno Aquaservis, laimėjo seriją 3-0, po to 4-finalyje Sūduva susitvarkė su Šakių Vyčiu 3-0, lengviau, sunkiau, 2 rungtynės gana lengvai, 3-ąsias sunkiai, o tuo metu atletas žaidė 5 rungtynių seriją su Šilute ir tik 5-ose išvykoje laimėjo ir pateko į finalo 4-tą. Tai Kauno komanda per mėnesį sužaidė 8 rungtynes per mažiau nei mėnesį, Sūduva tik 3. Na ir žinant tai, kad kaip jau minėjau, Gyčius ir Rutaičių 39, Alievui 37, Dimšai 37, Marlinkevičiui 36, tai didelis krūvis žaidėjom. Sūduvos žaidėjai, na bet jau vidutiniškai tikrai visi pagrindiniai daug jaunesni, labai ilgas suoliukas mūsų, daug rotacijos, gal tik Aurimas Kieža susirutavičiam gali lygytis, irgi 39 ir jau. Tai pažiūrėsim, dabar buvo savaitė poilsiui skirta, kiek atsigaus pavyko atletui, bet be abejo, 1 rungtynės galima ir per negaliu, o jo labiau, kad tokie žaidėjai tiek daug matė, tikrai atiduos viską aikštėje, tad kviečiu vėlgi įsijungti ar transliaciją, ar galinčius nuvykti į Palangą. 4 dienį 17:30 Sūduva Mantininkas Kauno rajono atletas Delfi TV, pagal Telšiai Gargždai ir 6 dienį finalai. Tiek krepšinio, tiek aktualijų šią savaitę. Galim apibendrinti 50 minučių, šiek tiek daugiau nei tradiciškai, bet daugiau mažiau mūsų ribose. Ką, tai ačiū man tai, kad buvai, linkim visiems kartu, linkim visiems ir galim gerų varžybų ir palaikyti Sūduvos krašto komandas, kokiose sporto šakose jos besivaržytų toliau. Taip, pritarsiu ir ką, ačiū, iki. Ačiū ir iki.